Sveikas, iškovai. Aha. Sveikas. Sveikas, Algi, sveiki visi. Sveiki, ačiū, kad remiat. Ir pradėsim, nu ko, nuo to, kas nulykino. Ja, žinai, aš kažko panašaus tikėjausi, žinai. Aha. Nes kai mes prisimenu, kas anksčiau buvo visi nulykinti, visi tie meningai ir panašus, tai kažkokia tai žemutinės grandies tokie, nu, nesusitupėję padarėlį, vadinkim taip, kažkuria prasme. Tai čia irgi, nu, ką mes matome, nu, vaikigalis, kuris trinės kažkokį vaikigalį, tam čiatę, supranti, vaizdavo kietą, nu, jis atipo vyresnis, žinai, kariuomeniai tarnauja. Mhm. Nacionaliniai gvardijai. Koks skirtumas, jie kariuomenė, žinai. Ne. Prie aviacijoje, supranti, aviatorius. Mhm. Nu, ten matyti nepatikėjo kažkas, ko jisai sako. Nu, jis tiek kaip įrodymą, žinai, ir tieškė. Ir aš taip supratau, kad kol tas dalykas išlindo, žinai, į viešumą, jis ten ilgai tuos dokumentus panašius mėtydavo. Mhm. Tiesiog, kadangi ten vaikigalių, žinai, diskusijų vietą, tai nieks per daug dėmesio nekreipė. Tiesą sakant, ne jie pirmieji šitai panašiai sueina. Aš atsimenu, kai da buvo skandalas, nežinau, 10-12 metų galbūt, kada išlindo viešumon, tuo metu dar labai slapti naujausio modelio Izraelio tankos Merkava šarvai. Ausis vadinamos. Nu, ten tiesiog Merkava padarė taip, kad yra bazinis bokštelis, o ant to bokštelio galima vis naujus šarvus užkabinti ant varžtų. Na, tai padaryti, kai montažas labai gudriai padarė. Na, ir čia to nauja Merkavas, tokiam didžiuliam, tokiam, žinai, tas bokštas milžiniškas. Ir prasidėjo, supranti, spėlionės, kas ten gali būti, ar ten aktyvi gynyba, ar ten daugas luoks, ar ten dar kažkas, tai žinai. Na ir vienam šitų tankų mylėtųjų forume, vienas izraelietis tankistas, rezervistas, aš irgi, žinai, iš tų fanatų paėmė ir įdėjo nuotrauką. Nuimtos ausies, supranti, žinai, aptarnavimui iš vidaus. Ten visi baisiai nustavo, nes tikrai labai gudriai atrodo, žinai, iš vidaus tas dalykas. Ten taip. Nu, tai ten buvo, kai sakoma, vargšą gaudė, žinai, vidaus saugumas ir visa kita, nu, bet vat išėjo, žinai, tas dalykas. Na. Taip, gavo pilos, turbūt gavo kiaulienos pavalgyti. Nu, aš žinok, nesiminu, kad ten jam baigės, bet aš žinok, kad jį sugavo ir buvo teismas. Okay. Kažkaip jau, nu, suprantamas dalykas. Be. Bet žinai, vat, vėlgi žmonės, kurie, nu, dabar pradėjo daug kas rašyti, žinai, apie tą dalyką, kai išlindo, žinai, kažkaip priminė, kad va, sako, kai šiaip tai visokiam vaikigaliam duoda prieimą prie pačios slapčiausios informacijos. O kita vertus, kai ir ten sako, galite mėtyti kur nori, kita vertus, sako, vat yra konkretus atvejis. Kažkoks tai irgi beje oro pajėgų veteranas. Mhm. Ar tai jis tai ten knygą raišė, ar straipsnė kažkokį tai, žodžiu, jisai panaudojo pas save labai seniai, prieš kokius gerus porą dešimtmečių išslaptintą informaciją. Po kurio laiko tą informaciją vėl įslaptino, ir dabar jam eina teismas, supranti, kad jisai, tipo, žinai, išviešino tai, kas yra slapta. Nors sakyti, kad tai vėl įslaptino, jis paprasčiausiai nežinojo. Bet va, ten visas biurokratinis aparatas, žinai, ten įsikabinės persekoja. Nu, vat, žinai, kai aš pasižiūrėjau, kad Amerikoje tą slaptumo klyransą, kai viskam, prileidimą prie slaptų duomenų įvairiaus laipsnio, nuo visiškai slapto iki ten paprasto, kai mes sakytume naudotis tarnyboje, turi virš 4 milijonų asmenų. Kuriem galam tiek pridalinta? Nu, tipo, supranti, kad jeigu ten va, irgi, žinai, ateis, jisai, ten daugybė asmenų turi prieimą prie slapto, leidimą dirbti su slapta informacija, nors praktiškai realiai jie su ją nedirba. Bet, va, jeigu ten, žinai, jam praeitų, jam maždaug nereikėtų praeidinėti visos procedūros, jis jau turi, žinai. Ir rašyti zaprosą. Jo. Nu, žinai, kaip pasakė vienas toks irgi iš tų komentatorių, sako, tas Pentagon Leaks, tai čia, sako, yra antiek tradicinis dalykas, kad net galvos neverta sukti dėl šito dalyko. Vienas komentatorių yra pasakęs, kad tarsi būtų, kad tai yra tiesiog amerikiečių nacionalinės bruožas, kažkas tokio. Kad jie lykina ir lykina, bet kita vertus, jie yra tokie dideli, toks didelis dramblys, kad jam nelabai čia ir pakenkia tie lykiai. Nu, tai žinokus, tai prisiminkim, kai buvo Wikileaksas. Mhm. Turbūt nu absoliučiai rekordinis išviešinimas visos slaptos diplomatinės korespondencijos. Mhm. Ką padarė amerikiečiai?
Staigi visi ambasadoriai nuvarė pas vyriausybės, prie kurių jie akredituoti. Ir pasakė, nu, žinot, čia biškutį šūdas išėjo, bet mesgi negadinsim dėl to supranti santykių su Amerika. Mm. Nu, tai visi pasakė, nu, aišku, negadinsim mes dėl to santykių su Amerika. Ir visi apsimėti, kad čia nieko tokio, žinai, nėra. Mm. Va, čia, nu, suprantamas dalykas, kas kam, tai dramblių galima, žinai. Arba, kaip dar romėnai sakė, žinai, kas leisė Jupiteriui, tas neleista jaučiui. Kita vertus, nu, prisiminkim, kaip protingai su amerikiečiais elgėsi ukrainiečiai. Kai dar iki karo pradžios, nu, iki atviros agresijos pradžios, šitas Markas Milė ir kiti amerikiečiai baisiai spaudė Zalužną, kokie tavo gynybos planai. Na, jis sakė, nu, aš maždaug turiu planus, bet mes jų niekam nerodysim. Ten jis spaudė, žinai, jau matyt, da spaudė, nes labiau, kad pastovė, žinai, nu, iš vienos pusės buvo spaudimas parodė gynybos planus, iš kitos pusės jam neduodavo jokios ginkluotės iš esmės. Nu, tai jisai pakvietė ten tą